būna dienų, kai tiesą sakyt sunku. Taip elgiuos, kai tikslą pasiekt turiu. Gal tu suprasi, gal man atleisi už tai, kas supras sunku. Žodis ištartas, laisvėm palaistas vės melu. Aš ugnis ir eistra, ir vanduo iššalna. Tau sunku bus suprast, kur melas, kur tiesa. Aš ugnis ir eistra, ir amybė sala. Tau daug sykių sakiau, moteris meluoja geriau.